visada viskas išėina kaip tu nori. Sorry, ne visada viskas išėina kaip tu nori. Ne visada viskas išėina kaip tu nori. Sorry, ne visada viskas išėina kaip tu nori. Jie perdina palaisit prekę, made in China. Užmetė pavadį, priperdolino kainą. Robotukus pakaustė, pamovė vienodais batais. Kas ratai veda? O manęs ieško Interpolą, aš esu Budova. Taip psichopatas aš, paleidęs šiovą. Dabar tuščias, atitomiu viską, kad žaisė. Tūs laisvę, tūs mano laisvę. Kai krovėjų kūrybą, jie sukrovė į taisyklės. Principai, jų nedrasku laikrodžio rodiklės. Pavyzdys, šipsos reikia, man nemėti rūkiai, prašau. Bils įdru jobla, dalbajobų šobla. Ir davai visi, bla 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 bla. Šitos mergaitės, aš žmonės, šitos mergaitės. Su temperatūr, hi hi ha ha. Kam tu šio šnegos pradedam, be pradžių aš prieinu, o tu labas ką pačiu. Taip. Ir visi kartu. Ne visada viskas išėina, kaip tu nori. Ne visada, ne visada. Ne visada viskas išėina, kaip tu nori. Ne visada viskas išėina kaip tu nori. Ne visada, ne visada. Sorry, ne visada viskas išėina kaip tu nori. Ne visada, ne visada. Sorry. Ačiū Loftas. Su jumis buvo vokalas Valius. Ačiū. Taipogi vokalas Justina. Šiandien pirmą kartą su mumis grojantis gitara Tadas. Mūsų bosas per brūkšnelį seksas Mantas. Beprotis Petras. Kas be ko? Maestro Innomine. Rezume, su jumis buvo Lilas ir Innomine. Taipogi Lofto Hebra. Visi šoksim. Galim atsisveikinimui paskutinį kartą rankas į viršų. Šokinėjom, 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 šokinėjom. Čau, čau, čau. Ne visada viskas išėjo kaip tu nori. Ne visada viskas išėjo kaip tu nori. Ne visada, ne visada. Sorry. Ne visada viskas išėjo kaip tu nori. Ne visada, ne visada. Ne visada viskas išėjo kaip tu nori. Ačiū, chebra!